Gabiausi moksleivių apdovanojimai Panevėžyje jau yra tapę tradicija. Tad ir šiemet savivaldybės atminimo dovanos įteiktos 2014-2015 metų geriausiems. Į apdovanojimo ceremoniją pakviesta daugiau nei 20 mokslo ir meno srityse pasižymėjusių moksleivių. Nepaprastai džiugu matyti čia tokį gražų būrį, gražaus jaunimo, gabaus jaunimo, tikrai rodančių puikius rezultatus. Tai mūsų aukso fondas, mes privalome jais džiaugtis ir aš manau, kad motyvuoja, be abejo. Ne tik jaunam žmogui, kažkoks geras žodis pagyrimas visiems svarbu, na, o jaunam žmogui, manau, ypatingai. Prieš šventas kalėdas vyksta Gabiųjų miesto mokinių apdovanojimo ceremonija ir apdovanojami moksleiviai laimėja įvairiuose dalykinėse olimpiadose bei meninės grupės olimpiadose, konkursuose. Gabus moksleivis stengiasi ir motyvuojasi ugdymui visai nepriklausomai nuo dovanų, jis paprasčiausiai yra gabus. O tai, kad mes galim ir skirti kažkiek minimaliai jam dėmesio, tai mums irgi džiugu. Apdovanoti mokiniai džiaugiasi, jog jų sunkus darbas ir pasiekimai neliko nepastebėti, o gauti padėką iš miesto vadovo didelė garbė. Nesitikėjau, bet jau ir mokykloje esu gavęs apdovanojimą jau ne pirmais metais. Praėjusiais metais gavau už kitą mokslinį darbą, šiais metais už šį. Su mokytoja daug dirbame, praleidžiame labai daug laiko, dažnai tenka pasilikti po pamokų iki 9 valandų vakaro, grįžti vėlai namo. Pats pristatymas mokslinio darbo ne per geriausiai pavyko, bet vis dėlto trečiąją vietą pavyko iškovoti, nes tikrai mūsų darbas yra inovatyvus ir stengiamės sukurti gerą ateitį Lietuvą. Aš čia pakviesta, nes laimėjau Respublikinį olimpiadoj, Rusų olimpiadoj, trečią vietą, aš ir mano draugė Kordelija. Man labai patinka šitas renginys, nes jis ne tik toks auksas apdovanojimas, tiesiog, nu, čia susirinko žmonės ir, nu, taip, švenčia tiesiog ir tokia muzika labai gera, mums labai patinka su draugė. Nu, ir labai geriai įspūdžiai, iš tikro, kažkaip praskaidrina dieną. Ne vienerius metus iš eilės daugiausiai apdovanojimų susišluoja Panevėžio Juozo Balčikonio gimnazijos moksleiviai. Įstaigos direktorius neslepia džiaugsmo, jo kasmet geriausius rezultatus demonstruoja būtent šios mokyklos moksleiviai. Tačiau kukliai priduria, jog tokie rezultatai pasiekti ne vien Juozo Balčikonio gimnazijos mokytojų dėka. Mes kažkada paskaičiavom, 25% dalyvavo įvairios olimpiados ir laimėjo įvairias prizines vietas. Bet taip pat noriu padėkoti ir mokytojams, kurie juos ruošia mūsų mokykloje, bet ne tik tai mūsų mokyklos mokytojams. Iki 8 klasių jie mokėsi viso Panevėžio pagrindinėse mokyklose, progimnazijose. Taigi čia yra bendras visų Panevėžio mokytojų darbas, kuris iki 8 klasės ne mūsų mokykloje, nuo 9 iki 12 jau gal mūsų mokykloje. Ir tiesiog džiaugiamės kalėdų tokią šventinę nuotaiką pakelį ir artėjančių švenčių progą tiesiog labai mėla prisiminti tuos, kurie pernai atstovavo Panevėžį. Ir tikėkimės, kad čia yra mūsų elitas, mūsų žiedas, kuris galbūt sugrįš, nors šiandien irgi daugelio nebuvo, nes jie studijuoja ir Lietuvoje, ir ne Lietuvoje, bet tikimės, kad tuos apdovanojimus, prizus mes ateiksime artimiausių susitikimo metu. Gabiesiems moksleiviams bei jų mokytojams meras įteikė 55 eurų dovanų čekius. Panevėžio miesto savivaldybės specialistai jau renka informaciją iš miesto mokyklų ir geriausius moksleivius planuoja apdovanoti ir kitą metą.